Tai va, tai čia toks dalykas. Toliau, kokia tau bus palaima? Palaima tokia, tu pirmadienį ryte iškvieti šitus ten tris žmonės, kurie vadovaus tai visiems kitiem ant kilimo. Ir turi būti įvykti toks pokalbis. Idealiai turėtų įvykti taip, kad tu nepasakytum nei vieno žodžio. Čia visus liečia, kas mus žiūri, be abejo, Tomai, visus. Idealus pokalbis. Kai tu tyli, reiškia, ateina, sako, laba diena, Gitana, taigi mes turim va sąrašus. Ir praeitą savaitę pas mus buvo tokie rezultatai. Ne viena, tarkim, auklytė nepavėlavo, visos lankėsi, bet penki vaikai buvo nepatenkinti ten, va tokio, tokio, tokio. Mes išsiaiškinom, kad problema buvo tokia, kad ten neatnešė kokių nors knygučių, nes nežinau, žinai, aš čia prigalvoju, knygučių, nepasakė to. Vaikai nebuvo užsiėmę, nuėjo ten, kad nors nuvertė kokią gėlę nuo to, ten įsipjovė pirštą, bla bla bla. Tai yra jie padarė tau konkrečią statistiką veiksmų, parodė, būtinai, sakys, nėra problemų, sakys, kaip nėra problemų, man ką nuėjai iškelt, problemos turi būti visada, nes nu, nebūna idealų niekada. Ir dabar žiūrėk, sekantis žingsnis, tu taip, žinai, tu taip klausai jos, ne vienu žodžiu nesakai, tu kaip. Jis sako, dabar mes spręsime tą dalyką. Mes padarysime, aš padarysiu žurnalą, kur ten įrašys ten knygutės, taip toliau. Išeis, kada ateis, išeis. Tiesiog, nu, reiškia, pamatė, papasako, kas buvo, pasakė, kokią problemą ir kaip ją spręs. Dabar žiūrėk dar įdomiau, tu taip, be žodžių. Tu sako, šios savaitės planai, kad ne viena auklė nepavėluotų, neišėjtų anksčiau, nenukristų ten gėlė, vaikai būtų tiek ir kad būtų ten ateitų iš 60 vaikų. Ten taip toliau, tai yra planas būtinai turi būti šios savaitės. Tai ir ūkvedžių ten ir visiems. Ir kaip tą planą vykdys? Kaip tu jūs taip sieksit? Tu neturi nieko sakyti. Sakys, mes įsieksime taip, kontrolę, aš anksčiau įsiesiu į darbą, aš ateisiu tą, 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 tą. Tu taip sakai, taip irgi vėl galva linktinį, sako, viskas. Ir jeigu tu supratai, kad tai yra idealu, patenkintų, sakai, ačiū. Ir išeina. Kai tu kišiesi, kai, a pas mus žinai, kaip susirinkimai vyksta? Gitana, pasakyti. Sukite visus jie taip. Ir tu taip. Nu va, draugai, tai mes va čia ta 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 ta. O jie tokie, žinai, jūs nesuprantat, nugi čia be ir ginčas, ir konfliktas, ir kažkoks toksai. Ir tu galvoji, ar kieno jūs pusėje, ar jūs mano pusėje, ar jūs prieš mane. Aš žinai, aš senai šitą supratęs, mane tai taip bėsina. Aš pirmas dalykas jūsų pusėje, mano bendrai, komanda, darbuotojai, aš jūsų pusėje, o ne prieš jus. Ir todėl pas mus yra problema, o ne pas mane ar pas jus. Pas mus. Pranti principas, bet tai kelias. Tai kelias į tą išeitį. Bet žinok, kaip nekeista, žmonėm patiks. Bet jiem patiks, kad tu būsi konkretiai nepalaužiama. Neleisi apeiti niekam. Kažkas ateis pasiskus, nu gerai, čia leidžiu tau. Vadovės neleido, o tu leidai. Čia kaip žinai, geras tėtis, gera mama, žinai, tas psichologija, nu tu su vaikais dirbi, žinai, kad tu nega griežtai. Meilė yra sąžiningumas, teisybė, o ne žinai. Pranti. Ir tu sakai, ne tokia hierarchija. Nori buvo vadovauti 11 auklyčių. Prašau, po 2 mėnesių bus rinkimai, į balsuos, bus geriausia. Įtikink. Ir visi prabalsuos. Nu, ten aš nežinau, reikės kažkaip sugalvoti, ne? Ten neaišku, aš ten nežinau tos vidaus. Kaip vyksta, žinai, taigi iškart gyvai pamatai, pasimato, tada pasimato. Tai va, pagauni mintį. Čia yra, nu čia yra, vat, tas, pranti, toliau jau ten su produktu dirbti marketingas, ten jau triukai, žinai, ten yra niuansai, bet čia sistema ta pati visiems, viskam, visada. Čia struktūra. Jis niekada nesikeitė. Va šitą, kai gyvenimčiau, tai būčiau labai laiminga. Nu, tai Artimiausiu metu. laiko bėgant tai gyveninsi, tai kur dingsi? Jeigu nori augti ir o tu nori augti, tai gyveninsi. Nes yra tokie dalykai, kad nepasiekia tam tikrų va, tokių va, hierarchinių dalykų, neauga vis niekas kitas. Nu, taip yra. Ypatingai, kai tu dirbi su žmonėmis, pas tave yra, žinai, galbūt mes su ten mokymais kažko, mes galbūt galime augti kažkaip kitaip, pas mus kitokias užduotis, tai yra marketingas, investicija į ten prenumeratorius, yra kitokie algoritmai. Pas tave investicija į žmonės, į patalpas, į ten, nežinau, daiktus, į ten kažką daro, pas mus galbūt ten į kažkokią tai marketingą. Nu, tai yra įvairius kriterijai. Yra visur visokie kabliukai, bet principai tie patys.